believe there's even a 1% chance that he... Galiu nuraminti visus ir ne tik cinefilus, bet apskritai visus panevėžiečius, kad Panevėžyje buvo, yra ir bus kinas. O ypač geras kinas. Taigi jau balandžio 8 dieną, jeigu neklystu, pas mus ateina festivalis Europos kinas dieną ir naktį. Ar reikia jums geresnio kino? Noriu įteikti šio festivalio afišą, kam galiu tai padaryti? Jums, prašau. Ačiū. Būtent.